Sveiki Lietuvos balsas kartos fanai. Vakar startavo antroji Lietuvos balsas kartos nokautų laida, kurioje į kovą stojo Gabrielės komanda. Primenu, kad nokautose mokytojai reitinguoja savo dalyvius nuo pirmo iki ketvirto. Tai reiškia, kad į kitą etapą keliauja tik 4 dalyviai. Taip pat gera žinia ta, kad kiekvienas mokytojas gali atlikti po vieną vagystę. Apžvalgos remėjos vaisininkų atrinkti maisto papildai geresnį tavo versijai Ambio. Antroji laida prasidėjo Antano ir Gabrielės jautriu pasirodymu. Gabrielė šiam duetui davė antrą sofutę. Sekančio scenoje pasirodė Anastasija, Karina ir Julija, kurios scenoje ne tik dainuoja, bet ir parodo repo sugebėjimus. Benai, tai kurią sofą duotų merginoms? Nu, ketvirta tai tiktų stabiliai. Kaip Benas ir sakė, taip ir atsitiko. Merginos gavo ketvirtąją sofą. Sekantys į sceną žengė visiems puikiai žinomi Osvaldas ir Mindaugas. Po pasirodymo Mindaugas net susigraudino. O Nomeda išgelbėjo Mindaugą nuo Beno kritikos. Buvo žiauri nešvarių vietų. Mindaugo pirmas įstojimas į priedainį buvo užtikrintai off, tasme visiškai prošalį. Buvo per aukštai, paprasčiausiai. Tiek susikoncentravau, kad čia aukštino, žinai. Bet taip labai užtikrintai, žinai. Žinai, kodėl aukštino? Už tai, kad kartais netgi operos solistai naudoja tokį triuką. Jie aukština, kai reikia dainuoti virš 100 žmonių orkestro. Pradeda šiek tiek aukštinti. Tai aš manau, kad čia naudojate tą triuką, teisingai. Prašau. Nu, išvartė. Profesionalai žino. Profesionalai žino. Realiai Mindaugai tą išvartė, ką tik, nes aš labai abejoju, kad tu čia yra praktika, čia yra darbas. Čia yra... Pasirodo, Mindaugas net per gerai padarė, o visi čia pyksta. Aš ją net perspjovilu. Aš paėmiau per aukštai. Čia reikalas. Ai, tai žmogu, tada pirma. Ko jūs pyksta, žmogus per gerai padarė. Čia, suprantat, bandė mane pateisinti. Bet suprantat, aš persistengiau. Čia tik tais tiek. Gabrielė Osvaldui ir Mindaugui davė trečią sofą. Toliau scenoje pasirodė Vilija ir Kristina, kurios atliko mūsų mokytojo Beno Aleksandravičiaus ir grupės BA kūrinį Ramunė. Gabrielė skyrė 4 sofą, o tai reiškia, kad projektą paliko Anastasija, Karina ir Julija. Į sceną toliau žengė Eklips, kurie vakar šiek tiek nuvylė mūsų mokytojus. Man jau norisi daugiau iš tokių stiprių dalyvių. Aš jau norėjau tokio finalo, nors dar bus kryžminės, bet aš jau kažkaip tikėjausi tokio finalo verto pasirodymo. Kaip ir Benas, aš esu šiek tiek pasimetęs po šito pasirodymo. Jūs esate žiauriai stiprus, tikrai labai labai stiprus. Gal tą stiprybę šiandien kažkur šiek tiek palikote užantyje? Gabrielė Klips davė 4 sofą, o tai reiškia, kad projektą palieka Vilija ir Kristina. Savo stipriais vokalais mus vakar nudžiugino Emilija ir Ugnė, kurių pasirodymas mokytojams buvo geriausias Gabrielės komandoje. Galimai tai buvo geriausias Gabrielės komandos pasirodymas kol kas šį vakarą. Yes. Šį vakarą nebuvo geriau sudainavusių, nebuvo energingiau sudainavusių ir nebuvo geriau pasirodžiusiu. Vienareikšmiškai jūs esate stiprios ir pritariu savo nuostabiem kolegom, vyram ir tau pritariu.
Žinoma, Gabrielio merginoms skyrė pirmąją sofą. Po tokio stipraus pasirodymo toliau į sceną žengė Dalia ir Julius, kurie parodė dar kitokią Vytauto Kernagio kūrinio versiją. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios, tad skubėkim gyventi, nes prabėgs nebegrįžt. Gabrielio dalį ir Julius skyrė trečiąją sofą, tai reiškia, kad savo vietą užleidžia grupė Eclipse, bet Vaidas ir Benas nusprendė įvykdyti vagystę. Eclipse pasirinko toliau keliauti su Beno Aleksandravičiaus komanda. Maisto papildai Ambio savo produktų formulėse naudoja ne tik visiems gerai žinomus populiarius vitaminus A, E, B, C, D bei mineralus kalcį, magnį, kalį, bet ir daugybę augalinių sudedamųjų dalių. Todėl šių transliacijų metu Ambio kviečia žiūrovus susipažinti, kuo yra naudingi įvairūs augalų ekstraktai, kurie naudojami įvairiose Ambio produktuose. Važiuojam. Pirmas augalas, kuris atrodo štai taip. Ežiuolė. Ta prasme, iš karto tik užmetė akį, taip, tai yra rausvas žiedės ežiuolės, kurios padeda palaikyti normalią imuninę sistemos veiklą ir normalią kvepavimo sistemos funkciją. Vartojimą. Kai šalia mama, aš galiu palaikyti nuotaiką, ar ne? Šakės. Wow, gerai, man atrodo, čia bus labai lengva. Ir tada antras augalas. O, vynogės. Aišku, vynogės. Auga sode. Auga sode ir pas mano tėtė auga sode. Tai tikrieji vynmedžiai padeda apsaugoti ląsteles nuo oksidacinės pažaidos. Ar žinojom tokį faktą? Žinojom, kad rūkščias. Kad rūkščias. Ir rūkščias ir kauliukus išspjaudyti. Kad geras. Tai iš tikrųjų jis labai daug žino. O aš jums dovanoju Ambio prizų. Prašome. O, kaip gerai. Ačiū labai. Tai gero jums pasirodymo, nekantraujam. Ačiū labai. Primenu, kad maisto papildas neturėtų būti vartojamas kaip maisto pakaitalas. Svarbu įvairi ir subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas. Ir paskutinis vakaro pasirodymas, kuriame New Age atliko legendinį Nedos ir Adrinos kūrinį. Nomeda sukritikavo šį pasirodymą. Labai stipri daina, labai reikšminga daina ir man absoliučiai kažkaip nesuprantama interpretacija. Tokia kūnas sau, žodžiai sau, dainavimas geras, bet visiškai nesupratau gilumos. Reiškia, interpretacija tokia apie nieką. Daugiau viskas išoriai, viduje nieko. Aš suprantu, kad jūs jauni žmonės, bet man nesuvokiama, kaip gali būti žodis taip toli nuo muzikinės minties. Kodėl jūs taip darėt? Manęs neįtikino, pavyzdžiui. O Gabrielė stojo ginti savo komandą, nes ją nustebino kitų mokytojų komentarai. 11 klasėje, kai aš gavau privalomų skaityti kūrinių sąrašą, aš daugiau negu pusės nieko nesupratau. O pastarosiam savaitėm aš skaitau Marcelijų Martinaitį, Juditą Vaičiūnaitį ir aš suprantu, ką jie norėjo pasakyti. Taip, kad Nomeda jum dar nelaikas suprast. Aš myliu šitą kolektyvą. Jie absoliučiai yra verti finalo. Mane nustebino jūsų komentarai, bet aš gerbiu. Absoliučiai. Okay. Gabrielė New Age davė pirmąją sofą, bet vietą reikėjo užleisti Mindaugui ir Osvaldui, kuriuos ilgai netrukus Vaidas pavogė į savo komandą. Kryžminėse dvikovose susitiksime su New Age, Emilija ir Ugne, Gabrielė ir Antanu ir Dalė su Juliumi. Susitinkame kitą sekmadienį, kur savo pasirodymus mums dovanos Beno komanda. Čiau!